Automobilio valytuvų tvirtinimas priklauso nuo automobilio gamintojo, automobilio gamybos metų. Dauguma valytuvų gamintojų turi įvairaus tipo tvirtinimo įvairiem modeliam. Vairuotojas valytuvus gali pasikeisti įprastai. Užsukęs į prekybos centrą, kur prekiauja valytuvais, jis turi žinoti tvirtinimą, turi žinoti ilgį. Jeigu tos informacijos jis nežino, gali konsultuoti su pardavėju esančiu prekybos centre. Taip pat gali užsisakyti mūsų e-shop platformoje voltas.lt. Dažniausios klaidos – tai valymas stiklo sauso paviršiaus, neapipurškus langų plovimo skysčiu. Ir, sakykime, valytuvas žiemą, kada būna prišalęs, jį per jėgą atlupant ar bandant nuvalyti sniegą per prievartą. Valytuvai svarbus yra todėl, kad tai yra saugumas ir geras matomumas. Valytuvas susidėvėjęs matome iš to, kad ant stiklo lieka visokiausių, sakykime, bereikalingų brūkšnių, riebalų ir nešvarumų. Vadinasi, valytuvas tada jis veikia neefektyviai. Kiekvienais metais reikėtų keisti žiemą iš tikrųjų. Parodysiu, kaip reikėtų pakeisti valytuvą, kur tvirtinimas yra tiesiog standartinis kablys. Tai tiesiog turim valytuvą, turim adapterį, įsitikinę, kad tai yra šitam automobiliui. Atlenkiam koją, nusegam seną valytuvą. Nusegus seną valytuvą, nepamirškit niekada, nepalikit pastatytos kojos, kol susiruošit montuoti naują. Jeigu paliksim ir netyčia šitą koją nukris ant stiklo, tiesiog mes sudaužysim stiklą. Toliau imam naują valytuvą. Montuojam ant kojelės, užfiksuojam, montavimas baigtas.